Hai, 41 diena. Dabar yra Australijos laiku 00:29 nakties, eisiu jau miegoti, Lietuvos laiku 15:29. 9 valandų skirtumas, ne? Prieš tai nebuvau paminėjęs, dabar yra gruodžio 4 diena, ketvirtadienis, į penktadienį einame. Tai šiandien, kas buvo padaryta su nauju australišku klientu pasitvirtinti reklaminiai konceptai, moodboardas, kam norime kurti, žinutės, paprastos, aiškios ir parduodančios, skatinančios būtent imtis veiksmo ir užsiregistruoti ir ką darysime, tai lydų magnetą. Tai pasikursime Facebook'o formą, pasitestuosime, lendinsim į jų puslapį. Taip, ir tada ką pasiruošiau strategiją, pasiruošiau slaidus, pasiruošiau sales skriptą būtent paslaugai, nemokamai elektroninių laiškų sistemai. Paleidimas e-komercijai, tai būtent nuo dizaino, pirmiau galbūt nuo setupo, ne, nuo būtent įdiegimo, nuo domenų patikrinimo iki tada būtent auditorijų segmentavimo, tada būtent automatinių laiškų paruošimas ir tada būtent daily campaignai. Tai būtent šiam pasiūlymui reklamos jau eina, lydai krenta, turėjau turėti dabar susitikimą neužilgo, bet jį nukėlė, dėl to įrašinėjau šį vaizdų įrašą dabar. Ir taip, kom norėčiau pasidalinti, tai norėčiau pasidalinti būtent workflow. Galbūt bus kažkam įdomu, galbūt kažkas turi mažiau patirties su AI ir parodysiu būtent, ką pavyko padaryti per pusvalandį laiko nuo sales skripto ir iki slaidų. Irgi šiek tiek greičiau viskas įvyko, bet irgi skaitant informaciją, šiek tiek pasigilinant, netgi sakyčiau, galima padaryti, jeigu šiek tiek bandant pasidaryti greičiau, tikiu, kad galima pasidaryti ir per kokias 3 minutės, ne? Tai, ok, einam į ekraną, pasižiūrim ir galėsite pažiūrėti būtent, ką pavyko padaryti. Dabar ką matote galutinį rezultatą, tai ką būtent padarė AI-us. Padariau vieną korekciją, dvi padariau korekcijas. Viena, tai įdėjau logotipą, antra korekcija, šiek tiek vienoje vietoje pastumdžiau tekstą ir trečia korekcija, tai ištrijau trečią, tai yra paskutinį slaidą. Tai ką padarė AI-us, iš pat pradžių susigeneravau sales skriptą, prezentaciją tiksliau, tai nėra, kad labai jau ten sales skriptas, labiau prezentacija būtent pokalbio ir paskui pagal tą skriptą paruošė AI-us šitą slaidą. Padarė tekstą, padarė fontus, padarė background dizainą. Insane atrodo. Tai pirmas slaidas, prisistatymuose, ne, tada būtent mūsų toks kaip ir offeris, iš karto eina per antrąjį slaidą, tada iš karto pristato problemą ir problemos sprendimą, tada pristato mūsų 7 žingsnių metodą, būtent kurio mes einame, kad būtent pasiektume būtent klientų norimą rezultatą, tikslą. Kas yra, tai būtent nuo idėjos iki e-mailų paleidimų ir pinigų generavimų ir papildomų pinigų generavimu, kurį būtent dabar šią akimirką praranda. Tada žingsnių sukūrė su eikonėlėm, su brandingu kaip yra, ne, ką matome būtent tą žalią spalvą, matome pateikimą, matome irgi paaiškinimus sudėtus. Tada matome būtent sekančių žingsnių irgi įdėjimą, paaiškinimą, irgi tada matome nuotrauką sudėjo, ne, kas faina. Tada, perinam iki būtent, netgi suskaidė, ką matome suskaidė būtent į dalis, phase 1, phase 2, phase 3 ir žingsnius. Ir būtent tuo pačiu aiškina būtent problemas paliečia, tada būtent atsakymus, sprendimus pateikia ir atsiranda papildoma komunikacija, kurią mes galime matyti, ne. Tada irgi toks šiek tiek motyvuojantis, būtent irgi pitchas, būtent sako, kad
Žiūrėk, ir tu dabar šią akimirką jau generuoji trafiką, kas yra būtent degalai, ir mes būtent pasirūpinsime e-mailais, kas yra būtent jau variklis, generuojant visą ekosistemą būtent ir didinant LTV. Tai ir jeigu tu nieko neuždirbi, mes nieko neuždirbam, ne? Faina, faina, ta prasme, ir tada būtent tas pasiūlymas yra, kur kaip tik sakiau. Tai irgi viską jūs padarė, ne? Ir tada būtent irgi galiausiai supažindina, žiūrėk, mes ne tik, kad, tiksliau, mes visą informaciją būtent pateikėme, būtent datą, atsiunčiam reportą, pasirašė būtent pistulsus mes naudojame, ne? Ir tada būtent jau klausinimas. Tai jo, fainai, su nuotrauką padarė, ne, tai irgi matom sumineruotą, bet įėjus, bet vis tiek, nice. Ir skatina, tai yra toks call in actionas paskutinis, ne, stop leaving money on the table, fainai. Ir tai tada jau irgi pasako galutinis jau žingsnis. Tai mes pasirašy būtent sutartį, būtent 15% agreementą ir mes pradedam jau daryti auditą ir ar tai skamba sąžiningai. Tai ką noriu pasakyti, per kelias minutės, ne, įėjus į Gemini pakūrė, irgi parašiau promptą, šiek tiek supažindinau būtent su e-mail, su įmonės, šiek tiek supažindinau su pasiūlymu. Tada ką padariau, tada kur jau prieš tai su jumis dalinausi būtent Grant Cardone sales skriptų, paėmiau tą sales skriptą, nukopijavau, įdėjau kaip pavyzdį, kuris yra išdirbtas, ne, naudoja būtent tą patį skriptą dar dabar Grant Cardone įmonė, kuri pardavinėja tuos pačius mokymus, kuriuos galite rasti būtent per kiekvieną platformą, kur pardavinėja, ką turiu minėję, Facebookas, Google'as, Twitteris, you name it. Tai taip. Ir tada irgi čia šiek tiek reikia jį dar pagaidinti, irgi tam tikrų savo būtent insightų pateikinėjo. Bet irgi galiausiai įsigryninome, ką norime komunikuoti, tai būtent padarė visą sales pitchą, visą būtent pokalbių engineering ir tada galiausiai padarė skaidrės, visą slide decką, kurį matote čia. Tai nuostabu, šiaip nuostabu. Tai tiek iš 41 dienos. Jeigu taip trumpai apibendrinant, tai dirbu šiandien pakankamai mažai, nes buvo dar dabar netgi galva skauda, labai skauda, smegenis. Bandžiau papildomai miegoti, tada bandžiau šokoladukų terapiją pasidaryti, galvojau padės, šiek tiek padėjo, bet kai pradedu dirbti, vėl pradeda tinguliuoti, pradeda spausti smegenis, tai tikriausiai auga. Tai taip, tai irgi dirbau su klientu, kalbėjau, kaip ir sakiau, pasitvirtinau, tada paskui turėjau dar vieną mytą tiksliau turėjau, irgi vienas atsišaukė, kitas nusikėlė. Tai tokia diena, 41 diena, tai ačiū, kad toliau žiūri, jeigu irgi kilo klausimų rašyk, ir tikiuosi, kad būtent įėjaus insightai taip pat buvo naudingi. Tai tiek, laimingai ir laikykis, iki. Ciao.